Sveiki, Virgis, motociklų mokykla UT. Trumpai papasakosiu apie tai, kokias ekstremalaus vairavimo paslaugas teikiame. Tai pagrindas yra važiavimas ant galinio rato, irgi įvairiais būdais. Keliant atsisėdus, keliant atsistojus, iš gazo į sankabos, važiavimas ant priekinio rato. Įvairus stabdymas, tarkim, galinio rato užmetimas, užčiuždinimas ir po to toks pusukimas iš gazo vadinamas kaip pusiau driftas. Tuo pačio drifto pagrindai galima suteikti. Važiavimas atbulam. Na, praktiškai viskas, ką matote vaizdo klipuose, YouTube ar kažkokiuose kituose portaluose, visą tai galima. Visą tai mokame ir visą tai galime jūs išmokinti. Ir visiškai nesvarbu, ar jūs pradedantysis motociklistas, ar jau turite kažkokią patirtį, visą tai galima išmokinti. Mokame važiuoti, vairuoti saugiai gatvėje, aikštelėse, nu, visur ten, kur jums gali prireikti. Visi mūsų patarimai galioja ne kažkokiai konkrečiai motociklų klasiai, bet jinai galioja visiems motociklams. Ar jisai cruiseris, ar sportinis, vadinama Britva, ar enduro, ar streetbike'as. Visi jie yra motociklų su dviem ratais, tik tai skiriasi galimybės ir atlikimo technika. Labai norime atkreipti dėmesį į tai, kad daugelis pradėjusių važiuoti su motociklais dažnai nevertina savo ar motociklo galimybių. Nežino, nepajaučia to, kad motociklas turi tą savo savyje žvėriškumo pradą, kuris, nu, net vairuotojai nesitikinti, jisai gali pasireikšti ir tai gali kainuoti ne tik motociklo remontą, bet tai gali tiesiogiai įtakoti jūsų saugumui ar aplinkinių. O to niekada mes nelinkime. Visada mes orientavomės į saugų, nors ir ekstremalų vairavimą.